daug yra įdomių ir lankytinių vietų Punsko krašte. Viena iš jų Gyvoiškyvio Barsukalnis, kurio viršūnėje senovėje stovėjo Marijos koplytėlė. Apie ją pasakoja Punsko parapijos vikaras kuningas Marius Tavutis. Mes esame vienoje iš paslaptingiausių mūsų parapijos vietovių, tai yra Barsukalnyje. Šita vietovė yra paslaptingiausia, bei tuo pačiu viena iš aukščiausių vietovių mūsų visoje parapijoje. Dabar kokius turim kalnus? Turime Apšiakalnio kalną, o štai čia yra Barsukalnis. Nesu geras kalbininkas, tačiau man atrodo, kad šitas pavadinimas Barsukalnis yra kilęs nuo žodžio barsukas. Turbūt čia aplinkui šiose vietose gyveno daug šių mielų žvėrelių. Tačiau kas šita vieta įdomiausia yra? Šitoje vietoje Barsukalnyje, vidury miško, mes aptinkame akmenis. Ir aptinkame čia buvusius pamatus. Jeigu gerai pasižiūrėtumėm, štai nuo čia einame iki to kampo, paskui einame iki kito kampo, vėl grįžtame, einame iki šito kampo ir yra kitas kampas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad čia yra labai taisyklingas kvadratas. Ir šitie akmenys yra buvę pamatų akmenys. Ir kaip kai kurie žmonės čia pasakoja, kad būtent Napoleono laikais, tai reiškia 19 amžiaus pradžioje, šioje vietoje vienas žmogus išsigelbėjo, turtingas dvarininkas išgelbėjo savo gyvybę, buvo pasislėpęs ir atsidėkodamas šiai vietai, atsidėkodamas už išgelbėtą gyvybę, jis šioje vietoje buvo pastatęs švenčiausios mergelės Marijos koplyčią. Bet mes matom, kad čia yra koplyčia buvo didelė. Jeigu yra tokie didžiuliai pamatai, tai galėjo ir koplyčia būti labai didelė. Deja, nėra turbūt tokių žmonių šiandien jau Punske, ar Kreivėnų kaime ypatingai, kurie atsimintų šitą koplyčią buvusią. Tik atsimena žmonės ką? Atsimena, kad čia jau jų tėvai, seneliai eidavo į šitą vietą pasimelsti ant šitos kalno viršūnės. Atsimena, kad čia kažkada tai buvo stovėjo, kalbėjo, kad čia yra stovėjusi mergelės Marijos koplyčia. Štai ir mes šitą vietą suradome. Ir kol ypatingai dabar nėra dar apaugę krūmokšniais, šitoje vietoje labai aiškiai matyti buvę akmenai ir pakankamai įdomi paslaptinga vieta. Būtų dar svarbu ir įdomu surinkti daugiau duomenų, kas čia per dalykas yra, į daugiau liudijimų, pasakojimų ir iš jų galėtumėm paskui sudėti, sukonstruoti vieną tikresnę istoriją ir dar galbūt, dar būtų įdomiau, jeigu mes į šitą vietą vėl sugražintumėm tam tikrą dievogarbą, kad ir švenčiausios mergelės Marijos, koplystulpį, tokios didelės koplyčios turbūt dabar jau niekas nenumato statyti, bet koplystulpį, kažkokia atminties vieta, čia tikrai šitoje vietoje yra verta sugražinti. Bet noriu visus pakviesti, kurie keliaujate į didelius užsienius, į tolimas šalis, kurie keliaujate ir į įdomiausias, egzotiškiausias vietovės. Pradėkite keliauti pirmiausia aplankę savo krašto įdomybės. O tikrai čia labai įdomu. Ir labai įdomu yra atsistoti tarp šitų akmenų ant šito aukšto didelio kalno apsuptam ąžuolų pajausti šitos vietos istorinę didybę, paslaptingumą, gamtos grožį, paukštelių giesmę
ir visą gyvenimo šventę, kurią mums Dievas dovanoja per nuostabią gamtą.